Šeimoje mes paprastai sprendžiame ekonominius klausimus. Valstybės gyvenime, politikos darime, taip pat vyroja ekonominiai ir socialiniai klausimai. Ir jeigu mes norim, kad šalis progresuotų, neužtenka, kad politikai turėtų gerų norų, svarbu, kad jie turėtų žinių, kaip vykdyti ekonominę politiką. Ir šitas kursas trumpai ir koncentruotai per pusmetį išdėsto pagrindinius klausimus susijusius su vyriausybės, valdžios vieta ekonomikoje ir mūsų gyvenimuose, šitą prasme. Kalba eina apie tai, kodėl egzistuoja valstybė, kodėl jos reikšmė ekonomikoje didėjo, tarkim, 20 amžių, ar tas dydis yra optimalus, per didelis, per mažas, ką valdžia ir kodėl daro švietime, socialiniuose reikaluose, pensijų ekonomikoje, kalbant apie išorinius efektus, pavyzdžiui, susijusius su klimato kaita, aptariam laimės ekonomiką, kur yra svarbus dalykas, norint politikams susigaudyti, ko reikia siekti, ar maksimalaus ekonomikos augimo, ar nelygybės klausimai yra nemažiau svarbus, teisingumo klausimai nemažiau svarbus. Taip kad kalbame apie nelygybę, teisingumą, šiek tiek paliečiam politinės filosofijos, kiek jin kalbėjo apie šitos reikalus. Taip kad kursas yra, kaip minėjau, labai koncentruotas, sveikatos apsauga, švietimas, mokesčių politika, kas yra gera apmokestinimo sistema. Visi šitie dalykai yra kurse ir aš manau, kad studentai gauna visai gerą dalyką greitai apie tokį platų dalyką, kaip visuomenės valstybės santykis ekonomikoje. Tokius kursus reiktų dėstyti gal 2 metus, norint rimčiau įsigilinti, bet aš manau, kad pakankamai greitai svarbiausius dalykus studentai sužino. Atsiskaitimo forma yra labai paprasta, skaidri ir aiški. Tai yra uždaras testas su atsakymo variantais. Paprastai 20 minučių užtenka studentams atsakyti 25 klausimus. Taip kad ilgų atsiskaitimų su bilietų traukimais ir kankinančiom laukimo valandom šitam kurse nėra.